Mes dviesą su draugu prieš paskutinį laivą raunde. Esu paskutinis žmogus raunde ir visų akis į mane ištraukti į pergalę. Aš, didelis karo laivas, su lašeliu gyvybių. Jis, lėktuvnešis, su pilnomis gyvybėmis. Nice! Šis video yra remiamas Wargaming. Šiandien žaisime World of Warships. Tai yra puikus taktinis žaidimas, kuriame žaidžiate su dideliais istoriniais laivais ir kovojate su kitais žaidėjais. Žaidime rasite keletą laivų tipų. Kreiseriai. Laivai tinkantis viskam, vidutinio nuotolio ir galingumo, gana manevringi, turi nemažai šarvų. Naikintojai, maži ir labai manevringi laivai, skirti suduoti labai didelį smūgį su torpedomis. Minusas, kad šarvai labai plani, greitai prašauna. Karo laivai, patys didžiausi mūšio gigantai, su daugybe šarvų ir stipria ginkluota. Labai lėtai juda. Dėl to iš anksto reikia nuspręsti strategijas. Lėktuvnešiai. Kitokio pobūdžio laivai. Tu kontroliuoji tiek ir laivą, tiek ir lėktuvus, su kuriais padedi savo komandos nariams. Aptinki, kur yra priešai, juos apšaudai, mėtai bombas ar net torpedas. Povandeninis laivas. Pats naujausias laivo tipas, visai nesenai išėjęs. Jie yra slapukai po vandeniu, kurie gali šauti naujas akustines torpedas. Ir šio video bonusas. Registruojantis pirmą kartą, naudok nuorodą prašymę ir gauk 25 eurų vertės bonusą žaidimo viduje. Ir paspaudus nuorodą galėsi pasirinkti vieną iš dviejų paketų, kurie abudu duoda tau 14 dienų premium paskyrą, 500 dublonų, 2 milijonus kreditų, ketvirto lygio laivą ir vieną iš dviejų laivo išvaizdų. Nepraleisk progos ir naudokis nuorodą. Na ką, o šį kartą žaisime 3 vienoje komandoje, žaisime 13 raundų ir bandysime panaudoti taktikas laimėti. Žia, tu plauki dešinę, gal plaukiam tiesiai dabar į pietus. Ir tegul mums salos būna iš esmės užsidengimas. Mes galim... O, matai kas? O, destroyeris, galim leisti iš esmės... galim leisti ten torpedas, aš iš karto leidžiu tą vietą. Aš dabar už kalnų esu, nelabai galiu. Aš tą betą šiaip kažkiek apšaudau, kad... O! Susprogdinau! Iš karto! Dvi torpedos pataikiau, wow. O, ne, mums arčiau vienas yra, matot? Jis į tave taikysis. Reloadinu. Jisai išdodžinu. Oh my god, dvi torpedos, aš čiuoju miręs, hebra. Ne, jo, vieną torpedą man pataikė, tai aš bandau dabar bėgt lauk iš ten. Aš jiems iš galo realiai jausiu. Čia nėra gerai. Jisai bus miręs? Jis į talą atsitrinkit, nice. Yes, nušau su torpedo. Su Y. Neturiu kitą dalyką. Aš paleisiu smoke'ą ir po visą šitą vietą paslėpsiu nuo jum. Asai bandyk iš nugaros. Mano torpedas hitino jį. O, geras, aš turėčiau jį pagauti iš tos pusės. Davai tu plauk iš kart į bazę, nes mes... Viskas. Plaukiam į bazę, iš karto visi. Man toks jos bus, kad išgyvensiu, žiūrėkit. Yes! Visos torpedos suėjo. Gerai, aš stengiuosi dabar pasislėpti. Turėtų įkitint mano torpedus jį. O, nice! Geras! Viskas dabar tą galinį beliko. Varom. Nu va, viskas paskutinės. 3, 2, 1. Miręs jisai. Dar aš iš dangaus apšaudu. Nice. 100 damage. Pirmoji pergalė. Wow, kokios vandens bangos gražios atrodo. Lema, žaidimo grafikas tai tikrai yra fainas, gražios. O patikiu vienžiai. Destroyerus pirmo fokusuom. Tas, kur yra arčiausiai, bandykit šitą iš karto. Aš suku. Suk. Viena klius. Oooo, kiek daug žalos. O, pataikiu su torpedu kažką. Oh my god. Atsargiai turi torpedų da figa palikę. Ja, matau. Oh my god. Okei. Jep, šitas mečas mums nepaėjo. Kaip ir maniau, kad sutiksim pusiauklį, bet nesikėjau, kad čia tiek daug jų sutiksim. Oh my god, kiek aš daug pabūklų turiu, košmaras. O
už ką tu žaidi? Aš už amerikiečius. Aš man atrodo, ne, USA! USA! Ai, bairis, aš irgi USA. Aš japonas, bet ne, jei mumis nešaudo, okei. Okay. Ar bandysiu šitą salą apiplauti? Okei, okay, aš bandau į destroyerį šaudyti. Oh my god, į mane dabar per daug ateina visokiausių šūvių, tai aš... Shit. Gerai, šitą battle chipą atakojam. Jisai vienintelis ant mūsų yra. Varom. O, torpedos, mano torpedos. Jis dead. Aš žiauriai stipriai deginu. Jis ne dead? Degu aš. Nice. Viskas, gerai, dabar susitvarom. Sekantis battle chipas, kur yra, matot priešais? Kur mūsų bazė jo, yra. Jo, galim varyti jį. Oh my god, čia belkė torpedų. Sen, he's dead, he's dead. Oh, nice, varat. Viskas, nice. Dabar mūsų bazė yra. Paskutinį kulką. Dead. Nice. Šiaip possible tau yra paimti jos gal. Jo. Pažiūrim, ar prašaus. Nice. Oh, nice. Oh. Tai šitas ten buvo. Fuck, tu sau. Fuck, čia bet dabar tave užspotinu. Jo, aš va šit irgi galvoju, gal vis dėlto geriau šitą targetint man dabar. You are last hope. Yeah. A, biškai padėgiu. He's low. Gerai, jis... Man rodos, turi. Susto pasirūpinti. Yes, o? Nice. Yeah. Let's go, vienas pats prieš tris, vieną destroyer ir du cruiserius. Degi jeigu kas, bandai pasiremontuoti. Ja, neturiu kaip susitvarkyti. Pus nešaudo. Nesusitvarkyti. Wow! Oh, dar sunklaš. What the hell? Kas čia vyksta? Dabar šito, ką dar. Čia botai gal. Torpedos, atsargiai. Išsuksiu. Va dabar man geresnė situacija. Nice. Viens ant vienų. Nu davai. Blem, aš jiem damage'o realiai nedarau. No, ne, viskas. Ne. Trys. Varai. Iki galo. Eik, tu saugok. Dude. Per plauk. Nice try. Jams 6000 gyvybė buvo. Oh my god. Tematiniai yra Linus Tech Tips YouTuberio. Linus yra skanas. Mhm, jip. Wow, kažtai paskaitau, ką čia man daryti. Na, davai, man irgi tau, aš nežinau, kaip tai veikia. Tu realiai su lėktuvais turi šaudyti. Aš turiu pasirinkti, kokius noriu ammo types. O, žiūrėk, matai, destroyeris ten išlys tiesiai. Tai galim tiesiai ten ir plaukti. Šaudam jau. Jo, būtinai. Leisim, okei. Bandau priplaukti aplink salą ir leis torpedos. Žiūrėk, matai, padėsi. Ką, aš jį gyvenu. Aš atskanu, jums padėsi. Labai pareikėtų. Ir tai gal man net nešaudė, nes jį neveisin. Lema, gali šiaip nešaudyti, jis turėtų toj sproktą. Denasai, padėsi. Ne, begaliu jums padėti. Eik, tu savo vieno smūgio reikia. Gerai, jūs tada kitą tokio. Ir crafteris. Ta irgi, lėktuvus paleidžia surasti, labai stipriai jie čia skraido. Šaudykit šitą! Mano laivo šaudo, negaliu šim padėti. Jau čia bandom gal. O, aš radau priešininkų šitą DS aircraft carrierį. Ir tą torpedas į mane šaudo, oh my god. Aš lavonas jau. Aš ateinu toj pat padėti, nes aš jau lavonus, aš jau viskas. Varom denasai gal va ten abudu, žiūrėk, jisai matai plaukia tasai laivas. Nu, žiūrim, ar jisai sproks ir 3, 2, 1, ir aš irgi atsitrenksiu. Vienas, viskas galim eit. Kita round, dar viena pergalė su destroyeriu. Gerai, aš dabar pabandysiu aircraft carrierą. Gerai, tai man dabar reikia paspausti... Čia papinginai. Čia va, perėmė raidės atžiūrėk. Wow, skrendam! Wow!
Kur esi? Ai, lol. Kas nieko čia nėra. O, vieną radau. Aha, čia užsalygės yra čia. Dem, kažkaip netaip čia padariau. Damit, nepataikiau. Gerai, skrendu su kračio torpedom. Ja. Oh my god, jums bu... Eee, oooo! Nice. Aš žinau, ką jis darys, tai realiai tą patį atgal šovų. Dar jinai, kad tipo jis nesportintų kitų. Okei, žiūrim, ar pavyks šitą. Oh my god, dvi torpedos į... Boom! Lema, didelį damage'ą labai nepadarė jo. Nu dammit! Va, nekinti, nu datu šiuo. Va, matot, link jūsų parvaro destroyeris. Aha. Vat... Bet mano torpedos gali hitint. Damn, negali, kad ne hitins. Bet jo hitins. Gal ir hitins? Hitins, Logan. Ai, lasau. Boom! Oh, nice. Dammit, nespėjau pataikyti, kaip pralaimėjom. Čia ką, mane susprogdino? Ne, man ras taškų. Pagal taškus laimėjo. Ai, okei. Gerai, kol kas nieko nematau. Nieko nėra čia. Žiauriai daug išlindos. Ai va, lol. Oh my god, pilna. Čia žiauriai daug šitų. Dammit. Wow. Aš šitas žiauriai lau, davai. Mūsų randomai. Tarim tu paspektėtinkai, kaip jie botai išaudo. Aš matau. Niekas nepataikė. Aš matau, va tarpės biškį liūdėsi, tai jau. Biškį gerai pavariau. Nu davai. Kodėl man atrodo dar daugiau damage'o patris, negu patai su battle chip'ais. Wuuuuuu! Žiūrėjau. Jo, buvo štaikiai tiesiai. Anyways, nice. O, pagaliau 12 tūkstančių damage'o padarėjau bent jau kažkiek. Blama, mano tai laivas žiauriai grįžiai atrodo. Wow. Didelis. Ir šitie lėktuvai su torpedom irgi atsargė. Looks beautiful. Labai grįžiai. Ir kad pašaudim neišlystų kokį torpedą. What? Friendly fire? Matai, yra šitas destroyers ten. Jo, jis mane torpedo šovė, aš biškiai susto turėjau. Neužtaikiau, eik tu savo, jisai man bus labai negerai. Man labai reiktų tavo pagalbos. Ja, tavus. Nes jisai man torpedas leis. Plaukiu. Aš detektat. O, jis lau. Labai lau. O! Viskas. Ir jis nei vienos torpedos nespėjo paleisti. Ne, spėjo paleisti. Tris, shit. Nu nieko, nuo trijų nemirsiu aš. Mirsi gal. Ne, nemiriu, dar spėjau, galiu pasitaisyti. Damn, eik tu savo, didelis damage'as reiškia. O, o! Ne, mano parskai, neturim. Ir mano kulkos ir... Nice. Nice. Gerai, dabar turim susigalvoti, ką darom toliau dabar. Pižudo, žinau. Oh! Ir kova prasideda už trijų, dviejų, vienos. Nice, didelį damage'ą padarau. Nice, labai good, good. Jeigu taip ir išlaikysim, tai čia bus super. Į tave nebus. Tarpedos hitams. Nice! Turim. Nice! Wooo! Gerai, viskas aircraft carrier beliko. Jis čia yra maždaug kažkur per mano tarpedos gal ir rudas. Lem, gal tu nelys, nes tu 100 gyvybį, tu apsiržiai van hitas eisi. Matai, man reikia vis tiek prioritėti dėl torpedų. Jo, šiaip gal ir visai neblogai. Jo, iš gal. Nes tipo, jeigu aš nelysiu, mano sulėktuvą atsipras nuo dauž. Nice! Wooo! Ta! Wow! Armor piercing šitos buvo MVP. Dar jau plau, kas tu cruiseris, ne? Ne, aš esu battleship'as. Ai. Chunky boy. Kiek ten torpedų? What the fuck, pažiūrėk tą destroyerį.
Vau, wow, okay, jis neturėjo šansų. Davai. O, oh my god, oh skaudžiai jam, skaudžiai. Vau. Wow. Ir dead. Kažkuo? Laimėjom. Tiesiog laimėjom taškas, visas užėmė, čia gali būti lol. Aš nepasidėmėtų tik tave. Gerai, gerai. Kur bandom atakuoti, ką darom? Mes dabar taip pat čia tas pats tik priešingai pusė. Aš dabar varau biškį paeksplorinti. Gal mes A varom dabar, mes galim užsismokyti ten. O! Destroyers. Mažas laiviukas. Jo, iš karto bandom jį. Da, man reikia pakeisti. Jo, svarbiausia tą šaudyti. Pažiūrėk, ten tu torpedus. O. Nice. Tada matai, kitas yra destroyeris tolyn. Šaudom. Blemba, bet mums su torpedom neišėjus papulti. Žiūrėk, ta dešiniai, kur yra. Davai. Nors jo, žiūrėk, šitą galima tikrai. Jo, pilnai, sakau, galima. Atsikės. O, okei, aš dabar kitą leidžiu. Vienas. Yra. Ir kitas man. Matai, ten liko prie salą įsitrenkęs. Jo. Jūs aš torpedom apie. Viskas, nebėra. Oh my god. Davai, jis toks low. Mėrės jisai. Nice. Man dar visus skillus. Koks jis greitus. O, blam, tiesiai. O! No, okay. Gerai, kitas destroyeris, labai low, kelias kulkos. Jop. Dan, okay. Nebėra. Ir tada po kairę tas greičiau bus. O, jis sustrigo, viskas. Nice, ir ne paskutinis, bet... Okei, aš parplaukiu. O, viskas pasirodė jau. O dabar jau taškom. Nu jam, 3, 2, 1. Hurray! Let's go! Lietu arpedas visiškai MVP. 6 laivai nuskandinti. Eik tu savo kokio storio armorai šitam battle štipui. Oik tu savo nepalyginsi. Tipo net kai kurios vietos raudono storio. Ten 100 mm, 300 mm storio. 150 mm storio. Visas destroyeris leidė 10 mm. Kame dalyks botai ar ne, bet jie gali mūsų klepinti. Yeah. Jeigu šaudys kaip į ten tą stovintą laivą. Ko šio torpedos girdžiu? Kai nepataikė. Taip klaus buvo. Gerai, šitas miris. O, imam jį. 3, 2, 1. O. Nice. O ką dabar destroyeris? Oi, tos dėl. What? Okay. Viskas. Nu čia su botais, vien tik botai buvo. Bet tai sudok, visi trys paleidžiam torpedas vienu momentu. Tokia tipo, kad kažkas iš dešinės, kažkas į vidurį, kažkas į kairę. Ir tiesiog nėra kur pabėgti. Neįstabdi, dėsi nieko. Davai speed boost. O, liau, viską šaudom į šitą. Speed boost'ą iššaunam. Smoke'ą ir varom. Aš vienas tarp dviejų amerikonų. Mes visi smoke'us tipo panaudojam. Aš ne. Aš panaudau. Aš irgi netyčia paspaudžiu. Šitis tokį sieną smoke'u. Nice. Gerai, atsargiai, nes aš paleidžiu torpedas, tai kad jūs nemirtumėt nuo jų. Atsimės, mes tavo nemirsim. O, dabar pakliusiau. Žiūrėk, ir dar aš savo šovų. Nu, pareik mažylį. Ten jis legit yra apsuktas, jis niekur neturi kur bedinti. Gerai, šitas turėtų mirti. Tai galim iškart prie kito varyti. Nice. Okei. O, čia destroyers po 10. O! Ateini čia. Nu, jo taus irgi nebeliks. Ateik. Tu... Ne, tai mes, tipo, nėra čia tos Friendly Fire. Eik, keliavam prie kito. Tai realiai atsitrinkti lengviau, net išsisukti yra. Meto ant kampo, šauna turbingas. Gerai, šaunam pokštą. Oi! Okei, jis man pokštą šovė. Kebra! Vieną nuėmėm. Dar jis irgi. Mes sumuštinį padarėm visišką. Kas šį trenksis? Dar jau atsargiai, nes trenkiai. Nebam, nais. Dan. Marom ir šitą su... harasint. Šitas gerai mėsiu.
Yra dar vienas. Yra destroyeris vienas. Smoking jisai gali. Nice. Na ir ką, beliko šitas. Jau, 9 skalus turėsim. Viskas. Pasiu komandų grinai ir 12 žmonių, mes 9 skalus turėsim. O, už ką tu žaidži? Aš už cruiserį. Į cruiserį plaukė. Kuris yra? Kas čia nuskendo jau? Tas destroyeris? Jo, jo, jo. Jis pats į turbinas įvažiavo. Išstai. Dabar iš kampą galim išsivalyti tas, kur viršu yra. Lol. Gal tą pataikysiu. Yes, pataikiu. O, jo, pataikiu. Na, blema, aš tiesiog, aš nespėjau atplaukti fight'ą, aš kurio čia nuplaukiu iš šoną, čia fight'as pasipaiks per palaiką, bet be to mes lūzinam šiaip. Dalis pokšto paleisti jau. O, susprogdinu iš kitos pusės mapo. Galiu parodyti. Aš jaučiu, tu šito net nebepatspėsi pamatyti. Ne, ta prasme, su shift nuseimink į viršų, į pažiūrėk salts. O, viskas. Lol. O! Vienas, du, trys, trys realų žmonės. O, dabar nekam. Ir man taip atrodo, jie visi yra irgi destroyeriai, tai wuhuhu. Let's go. Na, pasimam tą battle šiuo. Aš pabandysiu. Tos man linkoje atsisuda. Tikrai, kad jis piktas. Ui. Ok, vienas laivas susprogdintas. Visi nenuojame. Ne, nu gerai, aš viską šitą paleidžiu ir varau lauk. Gerai, reikia dabar tas, kur kitas čia yra. Eik, savo mane šitas gali sukapot net. Tai mes jam pokštą padarysim. Ok, šitas sprogo. Ja, daugiau. Ja, nice. Good. Dabar tas, kur dabar mums iš kairės pusės. Ai, ten cruiseris mes greitai galėsim. Aš su 400 gyvybių. Dar kiek čia tu turšodų. Dem, aš sprogsiu, sprogau. Eina savo, pirmą kartą realiai sprogau ir kur tipo dabar jūs busit on, bet aš ne. Na gerai, sėkmės, nes bus sunku. O, žiūrėkit, gal vieną torpedą pataikys. Ne, nepataikys čia. Ne, nepataikys. Dar torpedos pataikys. Ir... Bandžiau suktis, bet neįna, nes po... Pažiūrėsiu, kaip tavo laivas nuskės. Leis torpedas ir... Leis torpedas ir viskas. Nu ką, viskas. Ir dabar tu čia mirsi. 3, 2, 1. Nu šoviai. Aš net nenoriu pulti, nes aš detektas bus. Nu tau su torpedom. Jei realiai vienintelis būdas laimėti yra su torpedom. Oh shit. O, parasimdo torpedos tave. Nu ką, riperone. Na ir visi. Jeigu ir jūs norite pabandyti šį žaidimą, tai atsisiųsdami World of Warships per mano nuorodą vaizdo įrašo aprašyme, jūs tiesiogiai palaikote mane ir mano kanalą.